Labadia namokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – Kas aš esu? Susipažinsime su naujais žodžiais asmuo, malda, melstis. Taigi, esame kviečiami šiais metais draugauti ir ieškoti atsakymų į įvairius klausimus. Štai kaip prisistato kiti vaikai. Mano vardas Julytė. Aš gražiai dainuoju. Aš esu Lukas. Moku gerai žaisti futbolą. Aš esu Mantas. Man sekasi groti dūdele. Aš Karolina. Lankau tautinių šokių būrelį. O dabar tu pasakyk savo vardą ir trumpai papasakok, kas tau geriausiai sekasi. O dabar pagalvokime kartu, kuo mes vieni su kitais esame panašus ir kuo visgi skiriamės. Taigi, vaikai, visus mus sukūrė Dievas. Esame jo mylimi ir į jį panašus. Kiekvieną iš mūsų Dievas sukūrė ypatingą ir vienintelį tokį. Pažvelk į šiuos paveikslėlius ir papasakok, ką gali sukurti žmogus. Pasimelskime kartu. Dėkojame Dieve tau už mums suteiktą gyvybę ir tavo visas dovanas. Ir kiekvienas vaikai padėkokime Dievui už tai, kas gero šiandien nutiko. Taigi šiandien sužinojome, kad esame ypatingas Dievo kūrinys. Esi asmuo, laisvas ir protingas, galintis kurti.